Po keliaris metus trukusios tylos Baltieji rūmai priėmė Rusijos diplomatijos vadovą Sergejų Lavrovą. Susitikėme su Donaldu Trumpu tartasi dėl šalių vaidmens Sirijoje ir kaip šiltinti Jungtinių valstijų ir Rusijos santykius. Lavrovas į Baltuosius rūmus žengė pirmą kartą po 4 metų. Rusijos užsienio reikalų ministras susitiko su Jungtinių valstijų valstybės sekretoriumi Rexu Tillersonu, vėliau ir prezidentu Donaldu Trumpu. Kalbėta apie konflikto sureguliavimą karo krečiamoje Sirijoje, konfliktą Ukrainoje, Afganistane, taip pat sprendžiant nesutarimus tarp Izraelio ir Palestinos. Lavrovo teigimu pirminį vaidmenį Sirijoje vaidins Jungtinės valstijos, keliančios tikslą pažaboti terorizmą karo nualintoje šalyje. Po susitikimų Lavrovas neišvengė klausimų dėl Kremliaus vaidmens Jungtinių valstijų prezidento rinkimuose. Rusijos diplomatijos galva tikina, kad nėra nė vieno įrodymo, kad Maskva darė įtaką. Lavrovo ir Trumpo susitikimas įrodo, kad abi šalys siekia šildyti Barack Obamos laikais itin pašlyjusius santykius. Aptarėme Rusijos ir Jungtinių valstijų vaidmenį pasaulyje. Nepaisant visų susidariusių sunkumų, pasitvirtino, kad mūsų šalis gali ir turi kartu spręsti esmines tarptautinės problemas. Išsamiai kalbėjomės apie Siriją, taip pat ir apie planuojamas šioje šalyje įrengti saugumo zonas. Sutarėme, kad tai turi būti rimtas žingsnis, kuris sustabdys prievartą arabiškoje Sirijoje. Manau, mes sutarėme dėl labai svarbių žingsnių Sirijos atžvilgių. Manau, kad tai duos teigiamą poslinkio sustabdyti žudimus šioje šalyje.